ne vietinės? Mes iš monstrų vidurinės. Sveikos atvykusios į Baubjorką. Aš esu Elė Dydį. O aš Kleo Denil. Iš tų Denil. Ir turbūt atvykai į tą šventę. O taip. Rytoj vakare aš ten didžiausiu. Ta kometa turbūt labai svarbi. Girdėjau, kad tą šventę rengia Ptolemėjai. O, mano Ra, aš pamiršau. Šiandien po pietų mes su Nefera turime būti Ptolemėjų pilyje, kad susipažintume su jais. Vampės susitiksime vėliau. Ei, Mediusai. Ten bus ir tavo tėtis. Gal aš geriau ne...